Sveiki, su jumis sveikinuosi, aš žurnalistė Kristina Kanišauskaitė Šaltmerė, o šiandien mūsų studijoje neįlinė viešne, legendinė operos solistė, mecenatė Birutė Vizgirdienė, kuris save kartais vadina Lietuvos močiute. Ar nemeluoju, ar taip ir yra? Ne, nemeluojat. Iš kur toks kreipinys, sakykit? Nu, tai iš tikrųjų ne tik tai Lietuvos, bet reiškia tų visų organizacijų, labdaros organizacijų. Tikrai drąsiai galiu sakyti, kad esu ta močiutė. Nes kaip atvykau į Lietuvą pastoviai gyventi, pamačiau, taip, 27 metai ir be abejo mano aistra operos teatras ir opera. Pamačiau, kad reikia labai daug pagalbos. Tai taip per savo entuzijazmą labai puoliau to jaus, kad reikia fondą įsteigti ir paprašyta buvau tada direktoriaus Gintauto Kėvišo, jis reiškia įsteigti fondą su juo kartu ir tai vat fonde dirbau 12 metų, buvau pirmininkė fondo, paskui tuo pačiu laiku, kaip pradėjau atvažiuoti į Lietuvą ambasadoriai iš įvairių šalių ir ambasadorių žmonos norėjo įsteigti tarptautinę kalėdų mūgę. Ir manęs kaip tik paprašė, kad aš būčiau viena iš steigėjų, nes tuo laikotarpiu aš buvau vienintelė, kuri tada galėjo versti iš lietuvių į anglų kalbą. Jom reikėjo pagelbininkės, tai taip pateko dirbti. Ten išdirbau 18 metų tarptautiniai mūgiai, kur tarp kitko kviečiu visus kiekvienais atvykti. Metais. Taip, taip, kaip ir kiekvienais metais. Nu, ir paskui daug yra kitų organizacijų, kur prašė pažįstamus, kai sužinojo, kad aš atvykus, kad va, operos fondą pamatė, kad yra. Pradėjo kviesti mane irgi, tai taip, kad jaučiu mamų uniją irgi prisidėjus, tai va už tai ir sakau, kad pradžia, nes kaip aš atvykau, tokia organizacija kaip fondas padėti ar tai vaikam ar ligoninim, buvo ponios Gražinos Landsbergienės, bet jinai irgi nelabai suprato, ką reikia daryti. Tai va, tradicijų tai aš, Lietuvoje nebuvo matyti tuo metu dar, ar ne? Ko buvo? Tradicijų nebuvo. Ne, nebuvo iš viso. Taip, kad aš visur lindau, kad savanoriauti ir mane nieks nepriėmė. Taip. Tai toks nebuvo labai minkštas nusileidimas, kai atvažiuoji ir galvoji, na, aš visiems dabar va, kaip ir padėsiu ir sako, ačiū, gal mes patys nereikia tos pagalbos. Bet žinokit, lygiai taip atsitiko operos fonde vienas džentelmenas, aš buvau labai entuziastinga, norisi kažkaip, nu ir be abejo, iš Amerikos mes laisvesni visi, tada buvom ir taip toliau, sakydavau, ką reikia, ką jum reikia, sakykit, reiškia, padarysim renginės ar surinksim pinigų. Ir taip gražiai, iš tikrųjų, mane labai gera pamoka buvo, man sakė, ponia Birutė, mes 50 metų be jokios pagalbos išgyvenom. Sako, išgyvensim ir toliau, nes aš manau, kad aš užgavau jo orumą. Ir tai aš tą labai gera buvau pamoka, kad taip negalima, reikia visai kitaip prieiti prie to. Bet žodžiu sakant, va, todėl, kad tikrai įsteigiau labai daug tokių organizacijų, arba padėjau, gal geriau pasakyti, kitom. Taip, jaučiuosi, kad esu močiutė labdaros organizacijų. Ir aš dabar tebe dirbu, dabar, kaip sako, laisvalaikiu. Būkime kartu prie stalo su vaikais, turim organizaciją, juos vežam į visokius renginius, restoranus susipažinti su užsienio virtuvėm, į operos ir baleto teatrą, taip toliau ir taip toliau, kad vaikai taip pat truputėlį paragautų, kaip sako, kultūros. Ar nepasvarstot, kas būtų buvę, jei būtumėt likę Jungtinėse Amerikos valstijose, bet matyt, išgirdo tuometinio prezidento Valdo Adamkaus raginimą grįžti ir buvo, reikia pripažinti, vieni iš nedaugelio, kurie ryžosi. Labai nedaug, ne? Taip, labai teisybė, labai teisingai, tikrai nedaug. Žinokit, kad kas atsitiko, kadangi užtruko tiek ilgai, kol Lietuva, reiškia, tapo nepriklausoma, tai
Aš labai dabar suprantu, šeimos nebenorėjo, kai sako tėvai, nenorėjo palikti ką tik tai vaikus, kurie sukūrė, anūkai. Nekilnojamas turtas labai sunku visą tai to žemiškos vertybės laikė. Taip, ir sunku paskui atvykus ir susirasti artimų draugų, nes jau tokio amžiaus, kaip mes atvykom, jau visi yra susiklyjavę. Tai su savo, kai sako, buvusiais studentais ir kurie augo, mokyklas lankė, tas labai yra suprantama. Taip, kad buvo ta pradžia buvo nelengva, nors viduje, kaip sako mūsų tėvelių karta, labai labai visą laiką puoselėjo tą, kad meilė Lietuvai ir visą laiką sakydavo, jeigu kada bus laisva Lietuva, turit grįžti, turit padėti, turit grįžti į savą kraštą. Visą laiką, nors mano tėtis sakydavo, niekad nepamirš, kas esi. Taip. O esate dar ir bajoraitė prie viso to, ar ne? Nu, taip, bet kad nelabai ne aš tą iškeliu, kadangi tik žinau, kad mamytė iš tokios šeimos, bet ką, kas... Bet mamytės mokykloje išėjus esate, ar ne, pagrindus taip, šeimoje labai, padėjo. Taip, labai. Kas, ką reiškia išeiti bajoriškos šeimos mokslus? Tai kažkokios tai vidinės disciplinos, kurių reikia laikytis, etiketas prie stalo. Kas į tai sutelpa, pasakykit tiem, kurie iš kitokių šeimų ir nėra to patyrę. Kad tas apima viską, bendrai yra žmogaus kultūra, viskas, kas yra mandagu, kas yra gera, kas yra daroma su meile ir paties orumas, kad tu nieko nedarai to, ko tau būtų pirmoji vietoj, kad tau nebūtų gėda, ką tu veiki, ar darai, ar sakai. O paskui taip pat ir viskas atsiliepia į šeimą ir šeimos narius. Taip, kad čia toks, kažkaip mano mama vis sakydavo, tai kad visą laiką yra savaime aišku, tu žinai, kada tu darai gerą ir tu žinai, jeigu tau kas mintyse blogo, geriau net nesijunk, nei negalvok. Taip, kad labai, labai geras buvo jos tas pasakymas, niekad nenusižemėk iki priešo lygio, kadangi čia pats nukentėsi daugiau, kadangi, kaip sakydavo dar vat mama, prasižioti ir rėkti yra labai lengva, bet, sako, patylėti ir sugalvoti, ką nors tą patį pasakyti, bet švelniai gražiai, tai, sako, čia jau yra ypatybė žmonių, kurie išsilavinę. Išties išmintingi ir, na, tokia vidinė kultūra spinduliuojantis žodžiai, taip. Galima pajusti, kokia buvo jūsų mama iš tų citatų. Tai ji buvo ta žmogus, kuri paskatino jūs eiti muzikiniu, operiniu keliu? Ne, žinokit, kad nebuvo. Čia buvo mano tėtis, kuris, reiškia, atsakė, kad būti pilnai išsilavinus moteris turi kažką su muzika bendro. O jis buvo vargonininkas, tai pradžia buvo pianino pamokos. Bet ant tiek buvo nesėkmingos, kadangi daugiau ašarų negu, kad kai tėtis ar mama, taip ir būna. Tai mama sako, užtenka, pasirinkit ką nors kitą, tai tada, reiškia, aš iš tikrųjų gal pati maniau, kad dainavimo menas yra labai lengva, labai mėgau dainuoti. Pati sau, kai plaudavau indus, mama pradėdavo vakarienę, išeidavo į antrą darbą, aš turėdavau baigti vakarienę, būdavo 9 iki maždaug 17 ir turėdavau suplauti visus indus, tai kad būtų lengviau plokštelę vinilinę, ar kaip ją pavadinti, užsidedu. Ir kol plaunu indus, visas arijas traukdavau, žinodavau mintinai. Tai tėtis sako, o reiškia, pradėk dainuoti. Tai galvoju, o kaip man bus lengva išsisukti. Bet pasirodo, kad reikėjo labai sunkiai padirbėti, kad galėčiau daryti iki tokios stadijos, kad galėjau. Pasiūlė man dirigentas vienas pirmą rolę, pagrindinę rolę Bohemoje. Ir paskui, kaip tas pasisekė, pasiūlė pagrindinę rolę La Traviatoje.
Tai aukštos natos, na taip, lengvai pasiekiamos, ar ne? Už tikrųjų yra kokių nors ženklų, kad va dabar, na, žmogus dar jaunas, ar ne, dainuoja savo dainelės, kaip jūs tada namuose, o jau va yra ženklų, kad gali ir operoje kažkada dainuoti, pažintumėt? Tai žinokit, kad va, kai pradėjau dainuoti, dar neturėjau tų minčių. Dainavau tik todėl, kad tėtis patiko, bet kad tėtis, reiškia, būtų patenkintas, kad aš kažką tai darau. Bet kaip, aš manau, kad visi dainininkai, kurie daina iki tokio taško, kur pajunta patys, kad visgi aš galiu dainuoti ir gerai dainuoti, tai tada aš jau norėjau puoselėti biški rimčiau, pakeičiau mokytojus. Ir tada, kaip jau pasiūlė man, pirmą būdavo operetės, dainuodavo pagrindinės rolės, bet paskui, kaip dirigentas pasiūlė man tą rimtą pagrindinę rolę bohemoj, tai tada jau reikėjo susimti, bet jis mane paėmė į rankas, į nagus, kaip jis tai sakė, ir pasakė, aš sakau, gal aš neišdainuosiu, o jis pasako, jūs visos europietės tokios kuklios, tai jis sako, tu lietuviškai išvertus, sako, tu dainuosi ir tau patiks. Sako, pasiduok man į rankas ir tikrai jis iš manęs ištraukė tokių dalykų, kur aš nemaniau, kad aš pajėgi. Pasitikėjo jumis labiau, nei jūs patikė, taip tariant. Taip, labai teisingai, čia tai labai gerai pasakė, taip, jis gal pamatė, kad yra medžiaga, bet aš negaliu sakyti, va tokių kaip aš, tokių dainininkių yra labai daug. O tokių, kaip sakykime, Azmikas ar ten Urmanavičiūtė, o tai čia jau, aš dar to nepasiekiau niekad, bet tikrai vat, yra tokių, kaip aš, kad ir į Metropolitan, kiek, kaip sakydavau, amžinatilsį Vaclovas Daunoras, yra tokia eilė patekti į Metropolitan ir sako, labai geri dainininkai, bet tik tai tie, kur yra, kur turi tą kažkokį tai cinkutį, kur, kaip sako, žinau, kad mano mokytojas pasakė, tembra, gimsti su tembru, gimsta žmogus, ar gražus, ar negražus, o techniką išmoksti. Tai va, tai man buvo palaima, kad mano gimiau su neblogu tembru, o šiaip tai techniką gali išmokti, bet yra skirtumas, paprastas žmogus, kuris nenusimano apie muziką, išgirs gražų tembrą ir jau sakys, o, tas solistas arba ta solistė man patinka, gerai dainuoja, nes daug priklauso. Klausau jūsų ir galvoju, kad, na, pačių įvairiausių spalvų teko per gyvenimą matyti nuo didžiosios scenos, šlovės akimirkų iki, na, nusileidimo tuometiniai Lietuvoj, kur nebuvo taip lengva paprasta savo vietos paieškos, ar ne, tarsi įleidimo naujų šaknų, nors turi, žinai, kaip gyventi, ar ne, bet galiausiai nepabėgot, likot, ar ne, nors buvot, sakėt, šeimoje susitarė, kad duodate savo 5 metus, žiūrėsit, kaip klostysis. Tai kas padėjo pasilikti, kad dabar jau 25 metai, 7, atsiprašau, kai Lietuvoje? Kas padėjo tas faktas, tikras faktas, kad aš mačiau, kad aš galiu padėti. Mačiau, kad, reiškia, operos fondas labai daug operos teatrui padėjo per mano pastangas, paskui pakviečiau daugiau žmonių į pagalbą. Mačiau, kad tarptautinė mūgė, kiek surinkome, virš 3 milijonų esam surinkę šeimom, mokyklom, ligoninėm, kur tikrai reikėjo ir tebe reikia. Tai taip, kad va, tas paskatino mane, aš taip įsitraukiau į veikimą, bet aš buvau visą laiką buvau labai veikli, net ir Amerikoje. Taip kad... Gal ne visi žino, kaipgi susiklostė tas gyvenimas, kodėl jūs patekot į Jungtinės Amerikos valstijas, koks kelias buvo iki tol, gal galėtumėt priminti? Ką aš veikiau Amerikoje? Iki Amerikos dar. O iki Amerikos, tai reiškia gimiau Kaune. Ir kaip užėjo antras pasaulinis karas, 44 metais pasitraukėm su šeima
Ir čia dar būtų visai kita pasaka, ką mano mama padarė, kaip, kai traukėmės su keturiais arkliais ir vežimu, bet atsidūrėm Vokietijoje, reiškia lagerį, kur vokiečiai priėmė lietuvius ir latvius ir estus, ir žodžiu sakant, labai daug buvo iš Europos. Mes patekom į tokį Kempteną miestelį, kur reiškia, gyvenom. Laukėm 7 metus, kol gausim kvietimą į Ameriką. Tai ten, reiškia, tėvai irgi įsidarbino, tėvelis vargonininkavo, pianiną mokė, mama dirbo, net negaliu pasakyti, žinau, kad mamos nematydavo tik vakare, išeidavo į darbą, bet aš buvau mažikė tada. O mes kaip vaikai, tai būdavo mama, mane pastato į eilę, kur vieną batonėlį bulkos, kad nieko neišmeščiau ir neišpilčiau. Brolis 4 bulvės, čia pradžioj, po vieną bulvę kiekvienam. Ir mamytė tada po darbo sustodavo į pieno eilę, kad neišpiltai, jinai parneždavo pieno. Tai čia buvo mano vaikystė. Ir čia ne tik mano, bet labai daug tų pabėgėlių ir mano pažįstamų draugų. Daugumas taip lageriuose, tik tai kiti, kur buvo. Ar tai viengungiai, ar tai vienas vaikas greičiau gavo, nes bet kai mes keturiese, tai išgyvenom 7 metus lagerį, kol jau buvo tėvelis padavęs prašymą į Argentiną, bet paskutinę minutę išgirdau, atsimenu, kai jau buvau 9 metukų, kad išgirdau tėtį lipant laiptai, nu ne lipant, bėgant laiptais, kad šaukė mamytės vardą, sakė Genutė, gavom leidimą plaukti į Ameriką. Jūsų kartai iš tikrųjų teko patirti, suprasti, kasgi yra tas karas, ką reiškia palikti mylimą šalį, kaip paskui būna nepaprasta sugrįžti ten, kur palikai, kai nebėra ko gero, kur sugrįžti, ar na, ir kokiamis nuotaikomis klausot žinių Lietuvoje, na, ir Ukrainos situacija, ar ne, darom viską, ką galim. Bet ponas Dievas tai žino, kaip bus. Kaip jūs pati, ar pagalvojat, kad ne, nedaug Dievę, bet ir antrą kartą gali tekti? Žinokit, labai ačiū, kad paklausė tą klausimą, nes kaip tas tie pirmi vaizdai, kai prasidėjo karas Ukrainoje, tai viskas kartojosi man ir aš pagalvojau ne tiek apie save, kaip kokios, bet pagalvojau, kaip mamai ir tėtai buvo. Iš kitos prizmės viską pamatėt, ar ne? Viskas tas pats. Tas pats bėgimas, sugriauti namai, bombos. Man kaip vaikui tai būdavo. Atsimenu daugiausiai bombas, kad tą garsą tų bombų. Yra baisu, yra baisus dalykas karas, baisus. Granantis gyvenimus, likimus keičiantis ir mūsų studijoje viešinti Birutė Vizgirdė nebuvo viena tų, kurie iš tikrųjų pajuto, ką reiškia gyventinė Lietuvoje, koks yra skonis, sugebėti sugrįžti, surasti kalbą su tais, kurie likę čia, na, ir pabandyti būti naudingu, ar ne, prisidėti prie tų, kuriuos labiausiai myli, nors jiems tuo metu galbūt ir kitaip atrodė, kai jūs sugrįžot. O aš tiesiog priminsiu, kad Birutę kalbiname dėl to, kad jinai buvo aprašyta, jos istorija aprašyta žurnale Legendos, o spalio 23 dieną organizuojamas renginys mylimiausių legendų rinkimai ir 15 minučių skaitytojai dar gali balsuoti už savo mylimiausias legendas. Tai ir aktorių, ar ne, ir reiškinį kultūrinį, ir žodžiu, dar yra laiko, dar galima suskupti ir išrinkti savo mylimiausią legendą ar žmogų, na, kuriam simpatizuojate. Tai tikiu, kad 23 dieną ir jūs pamatysime Rotušėje, kur ir vyks galų gale rinkimai. O jūsų noriu paklausti, ar žinodama visą tą kelią, kaip viskas klostėsi Lietuvoje tos 27 metus, Lietuvai atgavus nepriklausomybę, ar kartotumėt tą kelionę į Lietuvą šiandien vėl su savo... Tikrai, be jokios abejonės, nes tikrai tokie yra dabar 27 metai,
tiek prisiminimų, bet labai teigiamų. Pirmi metai buvo labai sunkus, nes buvo šokas atvažiavus iš Amerikos, bet taip, kartočiau, kad tikrai gaila, kad šeima likusi ir būtų taip gerai, kad nors vienas ar du šeimos nariai gyventų su manim kartu. Bet nu, nieko nepadarysi. Yra kaip yra, bet aš tikiuosi, kad Lietuvos žmonės, aš žinau, kad mano aplinkoj labai džiaugiasi tie, kurie grįžo, bet ir tie, kurie gyvena, nes kai dabar daug kur kas keliauja, visi, kai grįžta namo, sako, vis tiek čia geriausia, bet tikrai yra. Mes kaip Dievo ausy, žinokit, tikrai, kai palygini su kitais, kitom šalim, tai tikrai mes kaip Dievo ausy. Yra už ką tai Lietuvą mylėti, ar ne, ir dėl jos stengtis diena iš dienos. Oi, kaip pagalvoji, ką mes atsiekėm po 30, dabar kiek 7 bus turbūt metai nepriklausomybės, kiek mes padarėm per tą laiką, kiek Lietuva yra į gerą iš tikrųjų. Aišku, dar mažose miesteliuose dar reikia daug pagalbos, bet čia Vilniuje, Kaune, didmiesčiuose gali viskas lengviau. Nu, čia kita tema, kur galėčiau sakyti, kur turėtų daugiau, ypatingai dabar kaip rinkimai, olele. Taip, aš tai noriu padėkoti už tai, kad ryžotės tada, už tai, kad nepabėgot, kad išbuvo tuos visus 27 metus čia, už tas iniciatyvas, ką darote ir dar darysite dėl mūsų visų, ir kantrybė. Kartais kantrybė stebuklus kuria, ar ne, ir gebėjimas išlaukti, ir tie žmonės atsirado, ir bičiulių yra, ir ratas yra, o artimieji irgi nepamiršo, ar ne, kaip sakėt, kartą per metus šventą, bet skrendat tą 20 valandų, kad įvyktų svarbiausi apsikabinimai su mylimiausiais žmonėmis. Išlaukia jūs irgi. Turiu pasigirti, dabar gimė 40 šeimos narys. Tai per kūčias, vat, kaip susėdam, bet dabar du mažyliai gimė. Tai ką tik pereita, nu, prieš 3 dienas gimė. Tai 40. Nuostabiausi sveikinimai. Ačiū. Ir šios kalėdos ir vėl bus įsimintinos. Taip, ne, vaikai atvyksta irgi. Kaip sako, sūnus, dukra dabar buvo labai smagu. Jie lygiai taip pat myli Lietuvą, negimė čia, bet lygiai taip pat, jeigu jų profesijos leistų, jie čia gyventų. Tokios yra tos mūsų legendos. Kalbu apie Birutę Vizgirdienę, jos skleidžiamą šilumą, meilę, patriotiškumą. To neįmanoma nepastebėti. Tikiu, kad labai daug palaikančių, labai daug suprantančių žmonių jau šiandien šalia savęs turit. O aš dėkoju, kad atėjot, kad pasidalinot savo mintimis ir kad esat tai, ką pradėjot. Ačiū labai. Labai malonu, tikrai ačiū.